Labas rytas. Nors jau nelabai rytas, jau po 11, tai susimontavau vlogą. Biškį palijo, bet dabar kaip ir nieko. Tai gal visai ir sausai pavyks susipakuoti. Pusirčiauju dabar. Avižinės košės su uogytėm. Pats tas. Nukritau. Pusiau į vandenį. Vakar visą vakarą džiavinau šortus dabar. Karma. Galvojau, o čia jau beveik baigiu susipakuoti. Liko tik išsiplauti indus. Viskas. Gerai, kol kas nelyja, varm. Pirpilkiau dar vieną sankryžą. Ten užtvanka, tai ten pagal Google Maps'us nieko nėra. O tenais yra šliuzas, bet jisai toksai baržinis, didelis, platus ir ilgas. Tai, ir tipo rodikliai yra į kairę, nu šiaip kaip ir į dešinę valtim. Bet ten jau visur stop ženklai toliau. Tai aš kaip suprantu, į dešinę valtim, tai turi mintį, kad čia nais, va tu gali išlipti. Užsikelt baidarę, nusileist baidarę. Tai dabar nu pabandysiu prie tos didelio to šliuzo priplaukti. Kas ten prie situaciją, jeigu ką, matau, per čianais galima išsitraukti baidarę. Bandysim tada apeiti ant ratukų. Tik ką dar pakalbinau šitos baržos kapitoną, sakau, which direction? Ai, gal čia. Nes čia tai visur va plytai yra. Plytos ženklas. Ir tu čia niekur negali kaip ir plaukti, nes atsimuši į užtvanką. O čia kas? Reik pasižiūrėti. Ne, čia iš tiesų ir nėra jokio šliuzo. Nu, baidariam ar kateriam. Tai va, čia yra tas sport išplaukimas. Ir viskas, daugiau čia nieko nėra. Nu tai ką, lipsim ant ratuko. Ir viskas, teks pasitasyti. Važiuoju, žiūriu stoginė ir čia nais yra, aš kaip suprantu, baidariams ratukai palikti specialiai žmonėms, kurie nori va būtent šitą užtvanką persigabinti baidarę savo. Bet, nu, ant tokių man irgi būtų nelengva užsikelti savo kajaką sunkui. Dviem žmonėm įmanoma. Nieko nesakau, bet vienam tai čia, man vienam paprasčiuojant savo ratukų užsidėti. Aišku, šitiek maloniau važiuotų. Bet čia reikėtų taip, kad per vidurį laikyti. Nu, gal ir ne, bet... Tai va, žinokit, jei kas nors keliausi dinojom, plauksi dinojom, tai va, pirmoji vieta, kur galima rasti ir papildomos infrastruktūros. Baidarininkam, bet čia nais tik tais nuo Regensburgo. Pirmą kartą matau tokią. Iki Regensburgo nesitikėkit nieko. Nu ir kokį mes šį egzempliorių turim? Šamukas. Nu toks, blemba, sunkus peskė kilų. Nu toks nemenkas. Ir pabuvęs gerai. Lengvas time out. Pastarysim pietus. Jūs galite man paaiškinti, dėl ko ant guliašo yra vyro ir moters veidai IPR Simon Team guliaš top nuo 2.15. Ragausim, vokiškas. O
Pareina. Pareina. Čia va tas, į kurio šliuzą aš negaliu įplaukti. Ten net yra telefonas, reiks skambintis. Rimtas šliuziukas ir šitos baržos daro pakankamai didelės bangas. Kartais jos būna tos baržos sujungtos, tai gaunasi dvi sujungtos tokia virtinė tų baržų. Oina, sakai, vanduo nusėdo ant greitųjų. Dabar va vėl kyla. Wow. Ohoho. Nu, šį kartą nedidelės bangos. Bet labai greit nusėdo vanduo. Kai buvo prieš pat priplaukimą ir po to vėl pakilo. Įdomus toks reiškinys. Tik pavalgyk pietus ant kranto ir prisistato. Nu va, šiandien tokia ir dienelė. Saulė, lietus, baržo. Saulė, lietus, baržo. Baržo, lietus, saulė. Tai praplaukia, tai palyja, tai saulė pakepina, būni sumaikia, būni sustriukia, tai baržo bangų paduoda. Ir tai visą dieną. Iš kitos pusės, nu juk negali kiekvieną dieną kepinti saulę. Reikia pratintis ir prie lietučio. Su laiku po truputį ir temperatūra kris. Na, aišku, dar čia vasara, dar baika, dar ir netruksėjais, manau, gali būti baika. Turint omeny, kad artėjau po truputį link juodosios jūros, tai ta kryptis tokia šiltesnė yra. Bet, jo, bus ir dienų po 10 laipsnių, po 5 laipsnius. Tai... Bet aš visą aprangą turiu, nieko dar spirkti nereikės, kas liečia rūbus. Taip jau pasiėmiau visai kelioniai. Nu, bet gal šiandien jau ir nebelis. Taip labai sunku spręsti. Protarpiais paduoda. Bet ar kokį pusvalanduką pakaposiu. Neblogai vietą apsistojau. Čia
taip upė padalinta į dvi dalis. Čia kairinė, ten dešinė, galima taip sakyti. Tai čia beveik vagos nėra. Labai silpnos srovė. O pagrindinė vaga už va šito barjero. Tai tenais plaukia ir baržos. Tai čia iš dalies kaip ir jokių bangų nepaduoda. Tai baidarė tikrai ramiai stovės per naktį. Uždengiau, turėtų kaip ir lyti. Neaišku, čia tie debesėliai vaikšto. Bet smagus laukelis. Toksai atvira, šviesu. Taip kaip aš ir mėgstu. Kartais gerai ir taip tarp miškelį, tarp medžių, bet smagiau pušinėlis būtų, o čia pušinėlių kažkaip nelabai. O pavyzdžiui, Nemunu ir klojant, tai tikrai nemažai pušino būdavo. Aišku, būdavo ir lapuočių, bet ir būdavo pušinėlių. Tai galėdavo į tokiose vietose nusimestą palapinį ir biškių mažiau odų būdavo. O va čianais Dunojui, pietuose, Vokietijoje, to pušino tokio lapuočiai, visur lapuočiai. Tai vietoj lapuočių, manau, man patrauklesnis variantas yra laukai tiesiog. Bet va, jau tenais tolumoj matosi kalniukai, tenais horizonte kalniukai matosi. Po truputį prasidės. Rytoj priplauksiu, nu čia visai šalia, priplauksiu užtvanką. Ir ten kaip yra tik žuvitakis, atrodo pagal Google Maps'us, bet tas žuvitakis platus, raunus. Gal jo įmanoma prairkluoti. O, žaibuoja. Nes visų kitur bus tas pasidėlis šliuzas baržumtom. Tai ten, manau, nelabai su tą baržą įlysiu. Gaučiau velnių. Na, svarbiausiai sekti ženklus. Čia laivybos daug, ženklų yra tikrai. Visą laiką bus nukreiptas tiek sportininkas, tiek kajakininkas, žvejys ir tiek baržą. Tai tas smagu, kad yra tikrai ženklinimas neblogas ir jo nemažai. Nu ką, lėkiu daryti su vakarienės, jau 9:30, temsta ir kaip visada susimatysime rytoj. Nepamirškite užsiprenumeruoti kanalą, jeigu patinka tai, ką darau, nes jau tą darau daugiau negu 3 savaitės, o dar liko kokie 3 geri mėnesiai. Tai kaip ir plauksiu trečdalį, duosiu žinoti. Iki bičiuliai.